karinių požiūrių Baltarusija jau faktiškai yra Rusijos dalis. Tai dar pora tokių derybų su Putinu ir ten bus Rusija. Maskva bandys žaisti. Ir čia klausimas, ar Lietuva, ar vakarai pasiruošę radikaliam scenarijui, kuriam tikrai pasiruošusi Maskva. Už jūsų ir mūsų laisvę, kaip seniais laikais sakydavo. Jeigu mes tai pamiršime, mes patys savo laisvę netrukus prarasime. Sveiki, gerbiami 15 min LT žiūrovai, su jumis laida Kaip gyvensime rytoj. Kaip gyvensime rytoj, kai neramios žinios pasiekia iš Minsko, Minskas žinia visai netoli Lietuvos, kaip ir Baltarusija, prie pat Lietuvos sienos už keliasdešimt kilometrų. Teigiama, jog šiuo metu tikrai yra neramu ir Minske, ir visoje šalyje, nes gali būti surengti du perversmai. Vieną perversmą gali surengti Minskas, Aleksandras Lukašenko prezidentas, kitą perversmą gali surengti Maskva. Taip, kad situacija tikrai įtempta, žmonės eina į gatves, miestuose yra neramu ir mes šiandien šią progą taip pat mėginsime susisiekti tiesiogiai su Minsku, paklausti, kaip jie laikosi, kokios nuotaikos Baltarusijoje. Šiandien šios išskirtinės laidos proga mūsų svečias ambasadorius Žygimantas Pavilionis, Seimo Europos komiteto pirmininko pavaduotojas. Labą dieną. Labai malonu. Taip pat Viktorija Andriukovič, solidarumo akcijos su Baltarusija Vilniuje organizatorė, Baltarusijos Respublikos rinkimų proceso stebėjimo platformos zubru.in komandos narė, Europos humanitarinio universiteto absolventė. Labadiena. Sveiki, labadiena. Labadiena. Vika gyvena Vilniuje, taip pat padės mums susigaudyti, ji yra opozicijos atstovė, taip, teisingai? Nu, kaip, taip, aktyvistė. Aktyvistė labai gerai žino, kas vyksta tėvynėje. Taigi, Žygimantai, sakykit, kokios žinios jūs pasiekia šiandien iš Baltarusijos? Jūs palaikote ryšius su opozicija? Na, tokio vaizdo aš nesu matęs. Kažkas panašaus vyko 10 metais, tačiau tai buvo daugiau politikų, politinių partijų pagrindų sukurtas toks judėjimas už vakarus, kurį Lukašenka labai greitai numalšino, visus susodino, prieš tai labai ilgai flirtavęs su vakarais, pažadėjęs visko, po to visą tą flirtą Putinui pardavęs už dar didesnę kainą, kuri yra Baltarusijos nepriklausomybės kaina. Bet dabar pirmą kartą sukilo ne tik disidentai, bet ir visa tauta. Tokių skaičių protestų masinių Baltarusija nematė. Tai buvo tik nepriklausomybės pradžių, nepriklausomybės, kurią beje pats Lukašenka irgi pavogė. Tai manau, šį kartą gali būti lūžis. Žinau, kad tuo netiki dauguma Lietuvoje ar net vakaruose, visi masto, kaip čia mes toliau bendrausim su Lukašenka, tačiau aš bijau, kad net nebijau, tiesą pasakius, džiaugiuosi, kad mes galim pradėti mąstyti ir apie variantą B. Kad gali įvykti kažkas, ką mes dar nesame mentaliai pasiruošę, o turėtume būti. Tai gal variantas C turbūt, nes jeigu ne Maskva, jeigu ne Lukašenka, tai reiškia įvyksta kažkas, kaip sąjūdis vyko, kaip sausio įvykiai, kažkas tokio, mėginimas numalšinti ir tada neprognozuojami įvykiai, kaip Kyvo Maidanas, jūs tą turite omenyje? Taip, nes aišku, čia Lukašenka labai gudriai žaidė visais būdais demonizuodamas opoziciją. Pradžioj sakė, kad jie visi dirba vakarams, dabar jisai sako, kad jie visi dirba Rusijai ir daro įvairius sužetus, taip pat ir su Wagneriu ar kitais elementais. Pasakydamas, kad gatvėse yra Maskva. Man tai prieštarauja logikai, nes Maskva nėra gatvėse, Maskva yra Kremliuje. Maskva gatvių nemėgsta, Maskva gatvių bijo. Ir šito gaivalo, kuris išėjo į gatves, tu taip lengvai nesuvaldysi. Aš atsimenu, Gorbačiovas bandė valdyti mūsų sąjūdį. Atsimenu, kai jisai bandė valdyti jį durtuvais ir tankais ir kuo tai baigėsi. Ir aš bijau, kad panašus scenarius gali įvykti čia. Manau, kad Lukašenkai neliko nieko, tik durtuvai. Aš manau, kad įvyks kažkas ir tai nebus Maskvos žaidimas. Maskva bandys žaisti ir čia klausimas, ar Lietuva, ar vakarai pasiruošę radikaliam scenarijui, kuriam tikrai pasiruošusi Maskva. Ar mes mastom tą B ir C variantą? Ką mes pasiūlysime šitai tautai, jeigu tenai jinai vis dėlto tas grandinės nutrauks? Toks įspūdis susidaro, kad mes truputėlį ir vakarai tarsi palikę Baltarusiją Maskvos įtakai, bet apie tai dar pakalbėsim. Viktorija, sakykit, kokios nuotaikos jūsų tėvynėje, ką žmonės galvoja, ar jie pasiruošę yra eiti kovoti iki galo už savo laisvę, už naują šalį?
Čia didelis klausimas. Tiesiog dabar kovas ne už kažkokią kandidatą, bet prieš vieną kandidatą. Ir čia klausimas tik, kokia bus reakcija. Buvo didelė reakcija 14, Liepos 14 išėjo daug žmonių, buvo didelė reakcija ir buvo gerai reakcija nuo valstybės. Nebus taikai, kaip rasti sprendimą nepavyks, nes taip visada istoriškai su diktatoriais netaip paprasta. Suprantu, ten yra daug žmonių, tokių kaip jūs, jaunimas ten, ar ne? Ar tarp jūsų bendramžių yra tokių žmonių, kurie galėtų taip surengti tokį Minsko Maidaną? Man atrodo, kad kažką surengti tai tikrai pavyks ir ten ne tik jauni žmonės, bet visokie dabar. Ir kaip aš girdėjau, nori surinkti ne tik Minske, bet čia regionuose. Mhm. Lukašenko ten tiesiog neturi tiek žmonių, kad visus sulaikyt regionuose ir tik toliau. Vagnerio grupės Prigožino tos samdinių kompanijos, kuris siautėje ir dalyvavo ir Krymo įvykiuose, sulaikymas Minske, ką jis rodo? Mano asmeninė nuomonė, tai yra bendras žaidimas. Manau, kad Lukašenka su Kremlium šį žaidimą tiesiog surengė kartu. Pasakyti, kad Lukašenka yra vienintelis gelbėtojas visos tautos, jisai gali apginti nuo vakarų ir nuo rytų ir nuo opozicijos, kuri nežinia kam dirba, balsuokit už mane. Įtartina ir tai, kad Lukašenkos užsienio reikalų ministras aktyviai dabar vakaruose skleidžia žinę, kad visos tos trys moterys ir visa opozicija yra dirba Rusijai. Kad tik su juo vokiečiai ir amerikiečiai turi ryšius palaikyti ir jisai tikrai atiduos, ką tik tai nori, eis į vakarus, tačiau šitą žaidimą aš mačiau 25 metus. Bet aš bijau, kad ta žaidimas yra žaidimas į vienus vartus, nes Maskva tampo šitomis virvutėmis, Maskva faktiškai aneksuoja Baltarusiją, Maskva paleidžia Astravą, įkala visus savo brandolinius ir kitus kuoliukus, kad šita valstybė būtų Maskvos rankose. Žmonės padarė savo sprendimą Ukrainoje, jeigu dėl Baltarusijoje padarys, na tai beliks tik Rusija. Lukašenka akivaizdžiai pasimetęs, jisai atidedinėja savo pranešimus tautai, jisai užsidaro, jis nebežino, kaip reaguot, na, kaip ir visi kolchoznikai ir sovietiniai kariai, tas pats baltarusų specnazas, kuris šaudė mūsų ausio, na, Rusijos specnazas iš Baltarusijos, kuris šaudė mūsų ausio 13, nu, jų akis aš atsimenu iki šiol, jos buvo pasimetusios, nes tu padaręs, tu perėjęs tą raudoną ribą, tu matai tada jau šimtus tūkstančių veidų prie parlamentų, ir tankai tuo metu sustoja. Jie nebesiryšta eiti. Tai jeigu baltarusiams užteks jėgos ir tikėjimo savim, jeigu baltarusiai atsistos prieš tos tankos ir specnazą ir pasakys, ne, gana, mes europiečiai, mes šimtus metų buvom europiečiai, aš manau, mašina įstriks. Ir joks Putinas ir Lukašenka nieko nepadarys. Tai aš kaip suprantu, šitas visas žaidimas jūsų manimu yra Maskvos ir Minsko toks pingpongas, demonizuoja Minskas Maskvą, Maskva Minską, o iš esmės tas pas Lukašenka Maskvos palaikomas toliau eina laimėti rinkimų, ar ne? Absoliučiai. Bet tai kaip jiems pavyksta apgauti dešiniąsias partijos, kurios sako palaikykit, kodėl vakarai nepalaiko Minsko, kodėl vakarai nepalaiko Lukašenkos? Na, nes todėl, vienintelis yra vienintelė alternatyva Maskvai. Su visa pagarba radikaliems dešiniesiems šiuo metu jie tampa Putino žaisliukai visoje Europoje. Būtent per juos jisai valdo procesus ir atsiminkime, na gerai, pažiūrėkime Lukašenką 25 metų laikotarpyje. Jis nuo pat pradžios buvo Rusijos gubernatorius. Vienintelis, kuris iš visų kaimininių šalių pilnai sustabdė integraciją Europą, na parodykite aplinkui nors vieną kaimininę šalį, kuri verštusi atiduoti savo suverenitetą Rusijai. Jis visą laik buvo Putino žaisliukas, kuri žaidė pakankamai gudriai, kaip sako vakaruose, jis turi tą kilimą kaip turguje ir tą kilimą bando parduoti ir vakarams ir rytams ir jis vis laikį turi pas save, jisai mano, kad tą kilimą turi savo rankose, bet iš tikrųjų tas kilimas su kiekvienu tokiu sandėrius mažėja, nes jį Putinas apkarpo. Jam jau ten beveik tos Baltarusijos laisvės nebeliko. Karinių požiūrių Baltarusija jau faktiškai yra Rusijos dalis. Tai dar pora tokių derybų su Putinu ir ten bus Rusija.
Viktorija, sakykit, ar yra šiandien alternatyva, reali alternatyva Lukašenkai? Minėta Svetlana Tichanovskaja, kuri netikėtai išdygo, kai buvo sulaikytas jos vyras, ar ne, rinkimų finišo tiesiojoje, ji dabar labai populiari, koks jos populiarumo procentas, gal jūs žinot? Apklausa buvo apie 50% dabar, kažkiek taip. Bet klausimas to, kad dabar kaip štabai Babariko, Cipkalo ir Tichanovskio štabai sujungė. Ir dabar daugiau procentų yra už Tichanovskają ir nu, čia kaip, jie jau sakė pati, kad jie nenori būti prezidentai, jie nori tiesiog duoti Baltarusam galimybę turėti demokratiškus ir skaidrus rinkimus. Svetlana, atsiprašau, kas jos, už ką sulaikė jos vyrai, kas jis tokia yra? Aš mačiau per televiziją, man tai buvo keista žiūrėti, kad tokia moteris, tai paprastai kalbantė, tokia paprasta liaudiška kalba, staiga patraukė tokias minės žmonių paskui save. Na, manau, čia Lukašenka kaip tipiškas sovietinis mačio, jis neapskaičiavo savo košmariškiausią scenarijų. Jis manė, kad eliminuos visus vyrus, paliks tas moteris, ir staiga tos moteris parodė savo tą laisvės jėgą. Tiesiog būdamas paprastas žmogus, šiaip jaunas žmogus, jeigu neklystu, 82 gimimo. Jie mokytoja, taip, anglų kalbos mokytoja. Jis suvienyje visus. Jie labai bijo prieš, bet dabar jos vaikai, jie yra užsienyje kartu su mama, tai dabar niekas neskambina jai telefonu, nesakė, kad, nu, tiesiog ten buvo irgi, kad šantažuoja, ne? Taip. O už ką vyrą pasodino? Na, aš manau, jisai įvertino visus pajėgius kandidatus, kurie pagal ir apklausas nepriklausomas faktiškai laimėdavo tos rinkimus ir jisai juos susodino. Bet jisai nesitikėjo, kad visa tauta taip nekęs Lukašenkos, kad aplink tą moterį susiburs. Faktiškai akivaizdu, kad jinai juose laimės. Tai rodo, na, visi duomenys. Yra akivaizdu, kad Tironas, kuris šimtų procentų suklastos, rinkimuose nėra jokių stebėtojų. Tai faktiškai, aš sakyčiau, Svetlanai ir Baltarusijos žmonėms reikėtų visų pirma apginti savo pasirinkimą ir neleisti pavogti rinkimų. Ir tada jau organizuoti visus kitus procesus, kur mes, kaip vakarai, turim būti pasiruošę visapusiškai padėti. Nes Putinas su savo scenarijais tikrai atskubės pirmas, aš manau, jisai jau dabar šiuo metu viską planuoja. Klausimas, ar mes tai planuojam? Aš suprantu, problema yra ta, kad vakarai ir mes ne visi Lietuvoje turbūt suvokia, kad Putino tikslas yra paimti Baltarusiją į savo nagus pilnai, čia rengti karinės bazės ir organizuoti provokacijas, apie ką kalba, kad Maskvai reikia naujos aukos, Maskva gali bandyti Baltijos šalių, kaip veikia čia penktas punktas, kažkokias organizuoti provokacijas. Ir jiem labai svarbu turėti tą plasdarmą, labai svarbu turėti sieną, kuris gali čia tokiam laisvesnėm rankom veikti. Turbūt mes turim tą suvokti, turim viską daryti, kad Baltarusijoje to neįvyktų, ar ne? Kad nei Lukašenka, nei Maskva neturėtų čia kuo mažiau įtakos. Nu, šiaip tai jam nieko daugiau nereikia, jis jau viską turi. Jis turi Lukašenką. Jis turi šią šalį savo gniauštose. Jam nereikia pokyčių. Ir čia yra jo ir Lukašenkos apgavystė. Jisai gazdina, kad pokyčiai atneš dar daugiau Rusijos. Manau, ne. Jeigu įvyks pokyčiai, jie atneš gatvės vaikus į valdžią. Ir tada Maskvai bus labai sunku susitvarkyti. Lukašenka yra Putino statytinis ir toks išliks. Ir mums spausti ranką diktatoriui, kuris galų gale, kas mes esam, prieš 30 metų apginę savo laisvės, kas atsitiko mūsų galvose? Kad mes tampam tokie patys, kaip tie vakariečiai, kuriais mes bjaurėdavomės, kai jie mums sakydavo, nesukilkit prieš sovietus, nežinot, Gorbačiovas mums yra stabilumo garantas. Per 30 metų kažkas mūsų galvose įvyko. Nepamirškim, kad mes tą laisvę apginėm ir dar šita karta vis dar yra Lietuvoje, tai neleiskime mūsų apmulkinti ir apgauti. Jų laisvė yra mūsų laisvė, laisvė yra nedaloma. Už jūsų ir mūsų laisvę, kaip seniais laikais sakydavo. Jeigu mes tai pamiršim, mes patys savo laisvę netrukus prarasim. Gerbiami svečiai, gerbiami žiūrovai, jungiame su Minsku, kalbėsime su Jurij Carik, kuris yra Baltarusijos strateginio užsienio politikos studijų centro vadovas. Dobrý den, drago Jurij. Dobrý den. Kokie nastrojenia v Minske сейчас? Как люди настроены? Люди настроены по-разному.
часть людей, значительная часть, которые поддерживают оппозицию или так или иначе выступают против Александра Лукашенко, конечно, воодушевлены и ожидают интересных событий 9 августа. А те люди, которые, придерживаются более лояльной позиции, скорее, наверное, обеспокоены, потому что все видят, что что-то идет не так, что власти ведут себя довольно интересно, все-таки много ошибок, видно, совершается, им приходится применять силу во многих случаях, в которых, возможно, ранее такие репрессии были не нужны. И это, конечно, создает общее впечатление такой обеспокоенности. В общем, если говорить о том, как чувствует себя общество в целом, то явно все чего-то ожидают, каких-то значительных событий. Будут ли перемены в Беларуси или нет? Потому что люди говорят, что может вспыхнуть такая волна, состояться такой белорусский Майдан, уже с кровью, с переворотами какими-то вот военными, которые состоятся после выборов. Может ли такой сценарий быть? Вы знаете, да, риски подобного сценария негативного весьма высоки. Здесь и возможная вовлеченность России в дестабилизацию обстановки может сыграть свою роль. Да и, честно говоря, на бытовом уровне просто непрофессионализм силовиков тех же, да, которые при столкновении с протестующими могут применить слишком избыточную силу, да, избыточно жестко себя повести, и это тоже может спровоцировать столкновение. Короче говоря, возможностей для плохого развития событий здесь более чем достаточно. Но я бы хотел сказать, что в целом, если говорить о переменах, я бы сказал, что они уже наступили, и уже в любом случае политический режим, даже если все пройдет тихо, Александр Лукашенко переизберется и не будет никаких там насильственных столкновений, уже режим изменится неизбежно. Это связано как с, прежде всего, с изменением рамочных условий его существования, то, что режим лишился вот этой интеграционной ренты, так называемой, да, которая позволяла ему иметь ресурсы, распределять их и обеспечивать лояльность крупных групп электората. В общем, в силу эволюции вот этой негативной белорусско-российских отношений эти материальные основы режима уже, по сути, уничтожены, и понятно, что Беларусь прежней уже не будет в любом случае. Спасибо, Юрий. Вам желаем свободы и справедливости в вашей стране. И спасибо вам за разговор. Su mumis kalbėjo Jurijus Carik, strateginių užsienio politikos studijų centro vadovas, o mes tęsime pokalbį. Viktorija, o jūs asmeniškai kaip liečia šitie visi įvykiai, kaip palietė jūsų šeimą, asmeniškai jūs organizuojate mitingus, piketus prieš Lukašenką? Aš planavau važiuoti į Minską irgi 9 dieną, bet dabar, mano draugai ir kolegai sakė, kad aš daugiau naudos padarysiu čia Vilniuje, kad dirbsiu su monitoringu, su šitą platformą, rinkimų stebėjimo platformą ir taip, tai va, mama buvo laiminga. Tiesiog, bet šeimai viskas tvarkoja. Jauna karta, jaunimas, sakykite, ar jūs panašus, jūsų jaunimas, Minsko jaunimas, Baltarusijos jaunimas panašus į mūsų jaunimą? Ką žiūri, kuo tiki? Mūsų mentalitetas tiesiog pakeitė. Irgi yra daug progresyvų žmonių, bet nei kaip Lietuvoje, nei visai kalba angliškai, nei taip laisvai, nes pas mus sunkiau, čia kaip sunkiau tiesiog, pavyzdžiui, keliauti į užsienį, tiesiog finansiškai, pavyzdžiui, ten vizą ir visą kitą, ir tiesiog kada alga ten 200 dolerų, tai žmonės nedaug ką matė, tiesiog Baltarusė. Kokie atlyginimai yra, nes daug kas nuvažiuoja į Minską, sako, wow, kaip ten švaru, kiek ten daug prekių, kaip ten gerai žmonės gyvena, ten viskas gerai. Baikim čia pasakot, kad Baltarusija atsilikusi ten. Kaip yra iš tikrųjų? De facto, tai yra 200 dolerų apie tai. Vidutinis atlyginimas? Taip, taip, per mėnesį būtų.
Minske daugiau ir dar yra IT sektorius. Aš manau, čia tas socialinis kontraktas ir neįvyko. Tas Lukašenka caras, jisai paliko iš esmės žmonės skurde. Ir dabar tie vidutiniai atlyginimai mažėja, nedidėja. O dar vienas rimta nuodėmė, jisai žudė savo žmonės su virusu. Jie yra europietiška tauta, ypač jaunimas. Aš tai nematau jokio skirtumą tarp mūsų ir jų jaunimo, kurį čia ir Vilniuje sutinku. Jie yra socialinių tinklų vaikai, jie yra Facebook'o vaikai. Jiems ta tie teatrai, spektakliai Lukašenko su smirdančiam karvėm, net estetiškai. Sakykit, prašom, dar vieną nugirdau tokį gandą, nežinau, kad Putinas šiuo metu pakuoja savo lagaminus ir ruošiasi kelionį į Minską, o paskui važiuos į Astravą. Tai yra rytoj, dalyvaus atidarime. Ar ši informacija yra tikra, patvirtinta, ar kažkas tokio yra ruošiama jūsų Tokia žinys? Informacija buvo prieš porą savaičių. Taip, jie ruošiasi pakurtą stravą ir taip, tame turėtų dalyvauti Putinas, kadangi čia yra Putino geopolitinis projektas supykdyti Baltarusiją ir Lietuvą, mus įkalint Maskvos energetinėse kaskadose, mus atkirs nuo Lenkijos ar net supykdyti su Latvija, visi tikslai pasiekiami. Tačiau aš tikrai nesutikau nuoširdžiai. Na, ne vieno Baltarusijos demokrato ar laisvo žmogaus, na, ne KGB režimo atstovo, kuriam patiktų Astravas. Atsiminkime, kad Baltarusijoje nuo Černobylio tai turbūt labiausiai nukentėjusi tauta. Matydami, kaip Lukašenka su Putinu žaidžia to į smėlio dėžėje Astrave, kaip neatsakingai, neklausydamas ten jokių ekspertų, beje ir baltarusių, ir rusų ekspertų, jis nori paleišti tą velnio mašiną. Jeigu jie vadina priešus dabar Putinas ir Lukašenka ir staiga atvažiuoja prie Lietuvos sienos demonstratyviai paleisti Astravą, tai atrodytų tarsi rankos paspaudimas Lukašenka ne, ir palaikymas. Aš manau, kad gali būti, kad Astravas gali būti paleistas ir vėliau, kai dulkės nusės, tačiau netmesčiau, nes kol kas Astravas buvo Lukašenkos PR-nės kompanijos dalis, jo rinkiminės kompanijos dalis ir netgi, kiek aš suprantu, Putino sąlyga, kad palaikyti Lukašenką prezidentų rinkimuose. Tai natūralu, akivaizdu, kad jų ir mūsų interesai yra vienoj pusėje, Lukašenkos ir Putino yra kitoj pusėje. Ir mes turime būti su šita tauta, neleisti pavogti rinkimų, budėti iki pat sekmadienio ir jeigu reikia, kaip ir kas taip įdomiai sutampa su Rusijos įsiveržimu į Gruziją, jeigu prasidės įvykiai, visais telefonais naudoti, žadint vakarus, gal net važiuoti į Minską ir stabdyti ten tuos Lukašenkos ir Putino tankus, kurie gali būti paleisti prieš to žmonės. Ar galite apivykti, Viktorija? Jūsų prognozės? Mano prognozė, aš noriu tikėti, kad šimet kažkas pakeis ir pozityvę pusę ir kad mes taip galutinai gausim mūsų laisvę ir taip irgi būsime kartu su Europa. Būsite kartu su mumis, su visomis kitomis Europos Sąjungos šalimis. Ačiū gerbiamiems pašnekovams už labai įdomų pokalbį. Linkime Baltarusijai pergalės laisvose rinkimuose, linkime jums permainų, linkime, kad nereikėtų jums bijoti, nereikėtų pergyventi už savo mamą, už savo draugus, artimuosius, kad būtumėt laisvi, kad jaustumėtės laimingi, patenkinti laisvoje Europoje. Ačiū mieliems žiūrovams, kad žiūrėjote. Iki kitų susitikimų. Žiūrėkite mūsų.